Labą dieną, žiūrovai. Sveiki atvykę į Cliff Barker's Undying trečią epizodą. Gerai, aš čia nepamenu, ką mes darėm. Šitą kambarį atėjom. Tačiau atsimenu, kad mes nebeturim ginklam kulkų. O tai jau yra negerai. Durys užrakintos. Kas čia per kambarys? Kas dega. O, keistas kambarys. Norėčiau aš savo namuose tokių durų. Tikrai kažkodėl kraunasi. Nors mes jau matėm tą vietą. Tikrai užsisaugom. Ir einam žiūrėti, kas čia vyks. Va, tokių laiptų įnačiau savo namuose. O. Šiūkšlė, tokio sutrakusi. Apspjovė. Tuši. Kaip gali be kulką šios įveik? Čia kažkoks pragaras ar kas? Gal net ten pataikiau? Kas čia? Kvip. Dar vienas šiūkšlė. O, greitai, ištaškim. Vėl, kad neturiu pistoleto. Dabar, kad tik norėčiau išmėginti du ginklus vienu metu šaudyti. Kas čia vyksta? Ką man čia padaryt dabar reikia? Nežinau. O, radom kelią. Kaip iššokt? Kaip čia iššokt? Jeigu čia negalima iššokt. Ai, ga. Kas per nesąmonę, kodėl taip sugalvoju? Štai iššokom. Gerai, šau. Kodėl mano magija pasikeitė? Kaip man susigrąžinti savo magiją? Šiukšlė tu. Neturime pulko. Čia. Dabar mės. Čia kaip sunku žaisti. Neturi nekam pulko. Kažkas turi būti su šita siena. Ai, nieko. Tiesiog reikia eiti į apačią. Tai manau bus dar vienas toksai priešas. Aš tau parodysiu tikrą magiją. Ne, kaip čia bosas? Tu bosas? Manau, kad čia bosas, jau pasitaukim. Kaip tu šį dabar tai bus saugus. Čia. Bėgė, ne? Aš tokiu ginklu neįveiksiu jo. Ten kažkas geresnis. O, ačiū. O. Yeah. Kodėl aš ten iššokau? Tai turėjo būti. O, kas čia per ginklas? Galvome kiemo raktą. Nes mes esam kiemo berniukai. Ir ką čia daryti? Čia tavo spastai? O, koks geras ginklas. Šiukšlė, dabar kentiesi. Na, užrakinta. Čia tas kažką padarė. Čia tai nesveikas ginklas. Kai žinarėm, pasibaigė kulkos. Jeigu nepasibaigė, tada manęs niekas neįveiks. Nieko čia nėra. Man ta magija visai nebereikalinga, turi šitą ginklą. O, gyvybės. Gyvybės. Kas čia? Ai, dar.
Kad jie kažkokie silpni yra. Aš netgi su savo magiją įveikiau. Su šalčiu. O štai kažkur išėjome. Užrakinta. Kažką mačiau čia. Kažkas šaudojame. Kai matau, aš sugrįžiau atgal. Kraunasi. Šitą kruovį. Kaip jie dar jau. Kaip jie kartais miršta iš vienos kolos, o kitais kartais nemiršta. Netgi iš dviejų. Pasiūti, kad prieš. Tula kažkokia. Taip ir galvau. O, išvengiau. Esu tikras dodžeris. Nes išvenginėjau. Bet aš jis kas čia šaudo. O. Gerai, kurgi tas sodas man reikia. Aš man labai reikėjau. Truputį sužeidžia, bet tai čia nieko tokio, nes mes greit pasigydom. Šiutį polio jau. Kentėk. Tas ginklas tikrai geresnis už pistoletą. Nagi, tikras niekas nebužpuls. Užrakinta. Aš tiek jau dėl nieko. Nesam. Ką dabar daryt? Ką dabar daryt? Padarėmės jūs. Ką padarė duris? Ne. Ne, čia kas turėjo. Galbūt mums reikia rakto kažkokio. Keistas vietos šiandien.